Labą dieną, keletą minučių kviečiame skirti gegužės 29 dienos naujienoms. Šiandien šalies vadovė Dalia Grybauskaitė susitiko su Maltos Respublikos prezidentu Džordžu Abela į Lietuvą atvykusiu su valstybiniu vizitu. Tai pirmasis apie jų valstybių vadovo aukščiausio lygio susitikimas per 18 metų nuo Lietuvos ir Maltos diplomatinių santykių užmezgimo pradžios. Valstybių vadovai aptarė dvišalius santykius, aktualius ES politikos klausimus, derybas dėl naujosios ES finansinės perspektyvos. Mes kartu jau esame 8 metus Europos Sąjungoje, todėl labai daug bendrų klausimų turime kartu, kur galime vieni kitiems padėti. Tai pirmiausia, esame nedidukės valstybės, kurių balsai kartais būna labai lemiami ir svarbus. Abi šalis esame pasienyje, viena Baltijos regione, kita yra visiškai pasienyje su Šiaurės Afrika. Taigi turime ir pasienio klausimų bendrų, ir imigracijos bendrų klausimų. Taip pat abi šalis turi labai panašias pozicijas derybose dėl finansinės perspektyvos Europos Sąjungoje. Todėl čia irgi daug derinimų galimų, kur galime vieni kitiems padėti. Taigi, taip pat vienas iš labai svarbių klausimų – tai energetikos saugumo, energetikos tiekimo saugumo Europoje užtikrinimo klausimai. Mūsų tai domina Šiaurėje, o Europos pietuose taip pat tie patys klausimai. Lietuvos dujų akcininkai vakar apsisprendė, kaip atskirs perdavimo, skirstimo ir tiekimo veiklas. Perdavimui planuojama įsteigti atskirą bendrovę, o skirstimą perduoti antriniai įmoniai. Tiekimo paslauga palikta Lietuvos dujoms. Už šiuos sprendimus neįlinėme susirinkime balsavo ir ilgai šiam išskirstimui priešinėsis bendrovės akcininkas Gazprom, turintis per 37% bendrovės akcijų. Ministro pirmininko Andriaus Kubiliaus teigimu tai reiškia, kad kaip ir yra suplanavusi vyriausybė 2014 metų pabaigoje, pagal ES reikalavimus Lietuvos dujų ūkis turės būti pertvarkytas. Magistraliniai vamzdynai negalės priklausyti dujų tiekėjams. Tais pačiais vamzdynais dujas galės tiekti ne tik Gazprom. Viešinimo paslaugų pirkimams pernai ir pirmąjį šių metų ketvirtį išleista beveik 92 milijonai litų. Nuo daugiausiai lėšų tam skyrė susisiekimo ministerija. Per 13 milijonų litų ši ministerija išleido projektams skirtiems skaitmeniniai televizijai Lietuvoje populiarinti bei informuoti visuomenę. Antroje vietoje atsidūrė viešoji įsteiga Lietuvos viešojo administravimo institutas, kurio viešinimo paslaugų pirkimų vertė siekė 7,5 milijono litų. Buvo perkamos su viešinimu susijusios mokymo paslaugos. Valstybės tarnautojams skirti lietuvių ir anglų kalba vykdomi mokymai, skirti patobulinti pirmininkavimo ES gebėjimus. Šią savaitę Lietuvos nacionalinė UNESCO komisija pristatė savo remiamą socialinę edukacinę iniciatyvą Visa Lietuva skaito vaikams, skirtą tarptautiniai skaitimo balsų vaikams savaitei. Visi suaugusieji raginami skaityti vaikams. Šiandien 18 val. Skaitimo balsų entuziastai ir skaitančios šeimos kviečiamos apsilankyti Lietuvos nacionalinės UNESCO komisijos galerijoje, kurioje tarptautinių institutų atstovai įvairiomis kalbomis skaitys Antuano de Saint-Exupéry mažąjį princą. Nuo birželio 3 dieną šią akciją bus tęsiama ir prekybos centre Panorama. Sporto naujienos. Atvirojo 2012 metų Vilniaus miesto žaibo šachmatų čempionato skirto trenerio Vitalijaus Vlado Andriušaičio atminimui nugalėtojų tapo Kęstutis Labeckas, surinkęs 9 taškus iš 11 galimų. Antras tarp 46 dalyvių su 9 taškais liko Vaidas Sakalauskas, o trečiaja vieta atsilikęs pustaškiu tenkinosi Dmitrijus Hocenka. Šiandien paaiškės visi Europos futbolo čempionate savo šalies garbę ginsiantys futbolininkai. Europos pirmenybėse Lenkijoje ir Ukrainoje dalyvausiančios rinktinės privalo pateikti galutinį čempionate žaisiančių žaidėjų sąrašą. Šiandien paskutinėje dieną galutinius sąrašus pateikė Vokietijos, Anglijos rinktinės. Sąrašuose didesnių staigmenų neužfiksuota. Europos futbolo čempionatas prasidės birželio 8-ąją. Nuo šiandien Šveicarijoje Lietuvos vyro nacionalinė futbolo rinktinė sužais draugišką mačą su čempionatui besiruošiančia Rusijos ekipa. Na ir orų prognozė. Hidrometeorologijos tarnybos duomenimis antradienio vakarą prognozuojami trumpi lietus, kai kur perkūnyje, pietiniuose rajonuose škvalas. Naktį sušils iki 9 laipsnių, nuo rytojus diena bus lietinga, sulauksime vos 13 laipsnių šilumos. Tiek naujienų šiandien, ačiū uždėmesti, geros likusios dienos.